Šį mėnesį švara ir tvarka prie daugiabučių namų dar rūpinsis seniūnijos, o nuo Liepos 1-osios aplink daugiabutį namą 20 metrų spinduliu gyventojai turės patys rinkti šiukšles, šienauti žolę, grėbti lapus ir kasti sniegą. Tokia prievolė atsirado, kai savivaldybės taryba patvirtino naujas miesto ir kitų gyvenamųjų vietovių tvarkymo ir švaros taisykles. Jei gyventojai patys nenorės prižiūrėti namo aplinkos, galės samdytis šiuos darbus atliekančius asmenis ar įmonės. Kai kurios daugiabučių namų bendrijos savo teritoriją jau seniai tvarko pačios. Žmogus pasamdytas, mes mokam į prižiūrimus sakybos. Nekyla jokių problemų? Ne, jokių. Laimingai gyvenam. Visą laiką nuvalyti, sniegas pabarstytas su druska, kai būna su smėliu, viskas nušienautam, mes patenkinti. Dabar tokia prievolė atsiras visiems daugiabučiams. Ką galvojate apie? Visi turėtumėm jas tą daryti. Kiti gyventojai sako, kad savivaldybės sprendimas įpareigoti gyventojus patiems tvarkyti savo daugiabučio namo teritoriją jiems yra nesuprantamas. Nieko nebus gero. Gali taip nedaryti, niekas nerinks. Reik dalgių tada, pirk dalgius. Niekas nerinks ir niekas čia nedarys. Manote, kad bendrijos nepajėgs prisižiūrėti savo aplinkos? Ne, jo, ką jūs? Dabar visi bėga tik nuo darbo, o ne prie darbų. Gerai būtų, kad žmonės būtų geranoriški. Paprasčiausiai, kaip patiems smagiau yra pareiti ir nežinau. Bet ar bus norinčių atlikti tokius darbus? Labai retas, kuris, man atrodo. Iš vienos pusės gal ir gerai. Nes galbūt patys gyventojai daugiau rūpintųsi, sakyčiau, toks būtų suinteresuotumas patiem, kad ir va kaip žiemą, kad ir sniegą nusivalyti, nes paskui laukia, kodėl nieks net važiuoti kiemus negalima. Bet pagal viską, kiek susidurėm, tai dauguma gyventojų nesutiktų, manau. Parengus miesto detalų į planą, daugelis daugiabučių namų jau turi suformuotus sklipus, kuriuose atlikę kadastrinius matavimus, teisės aktų numatytą tvarką gyventojai gali išsinuomoti arba išsipirkti. Įsiteisinus sklypą būtų galima juose įsirengti didesnes automobilių stovėjimo aikšteles ar pasistatyti, pavyzdžiui, supines. Tik reikėtų tai suderinti su architektais.